krepšinio fanas. Įlemiamas moterų krepšinio rungtynė. Kas vyks Lietuvos ryto arenoje? Kviečiame visus krepšinio fanus. Įlemiamas iki birkšties. Kviečiame visus krepšinės sirgalius. Į krepšinio. Kviečiame visus krepšinio fanus. Į. Ne, tai palauk, vienas žmogus sako. Kviečiame visus krepšinio fanus. Į Lietuvos moterų krepšinio lygos. Lemiamas rungtynės, kurios vyks Lietuvos ryto arenoje. Bet tu ką man sakyti? Sugalvosiu nors. Kviečiame visus krepšinio fanus. Į lemiamas kibirkšties rungtynės, kurios vyks Lietuvos ryto arenoje.